Faktas. Vidaus reikalų ministrui Dailiui Alfonsui Barakauskui kur kas geriau sekasi auginti gėles, nei tvarkyti sudėtingoje sistemoje. Tragedija Dembavoje tik dar kartą atkreipė visuomenės dėmesį į iš esmės supuvusias institucijas – vidaus reikalų ministeriją ir dalį jos kuruojamų įstaigų. Čia tinka garsusis posakis, kurį ištarė vienas vadovas, kadaise atėjęs vadovauti taip pat valstybiniai įstaigai. Reikėtų visus darbuotojus paleisti šunim šėko pjauti ir rinkti komandą iš naujo. Pradedant nuo vadovų su antpečiais, baigiant eiliniais, nes kitaip vis dar dvokiančio sovietinio raugo atsikratyti nepavyks. Vidaus reikalų ministras, visiškai nesiorientuojantis situacijoje, vadovauti sistemai kur kas sudėtingiau nei socialiniame tinkle viešinti gėlių nuotraukas iš savo sodo, rado tragedijos Dembavoje kaltininką. Esą dėl to, kad Dembavoje nužudyta mergina nesulaukė pagalbos, nors ne kartą jo šaukėsi, kaltas bendrojo pagalbos centro vadovas Artūras Kedavičius. Eilinį kartą buvo panaudotas mūsų politikų mėgstamas problemos sprendimo būdas. Svarbiau rasti iešmininką, nei atsakyti į klausimą, kodėl iki šiol vidaus reikalų ministerija ir jai pavaldžios įstaigos siurbė valstybės ir Europos Sąjungos pinigus, tačiau jokių rezultatų nėra. Kedavičius pasitraukė, kaip pat sakė, nepakėlęs Barakausko spaudimo. Dirbti, pasak buvusio BPC vadovo, vis tiek neduoda. Tai suprantama, BPC padarė viską, kas buvo jos galiose, pagal įstatymą, nes likusi darbą turėjo atlikti ryšių reguliavimo tarnybą, kurios vadovas Feliksas Dobrovolskis, matyt kaip Indijoje, priklauso neliečiamųjų kastai. Nenustabu, už jo nugaros ne tik įtakingi VRM vadovai, bet ir kai kurie mobiliojo ryšio operatoriai. Dembavos tragedija ir Kedavičiaus pasitraukimas parodė ir iki tol visuomenėje, žinoma, padedant viešųjų ryšių specialistams, formuota itin neprasta buvusio specialiųjų tyrimų tarnybos vadovo, dabartinio vidaus reikalų viceministro Žymanto Pacevičiaus, kuris kuruoja prieš gaisrinės apsaugos ir gelbimo departamentą, o per jį ir BPC, veidą. Naujienų portalas Alfa LT gavo dar iki Dembavos tragedijos VRM balandžio 2 dieną rašytą dokumentą, kuriame tas pats Pacevičius konstatuoja. BPC tinkamai vykdė elektroninių ryšių įstatymo nuostatas ir teikė RRT atitinkamus pasiūlymus. Taip pat tas pats Pacevičius pastebėjo, RRT turėtų aiškiai deklaruoti, kada ir kokius informacijos apie skambinančio asmens vietos tikslumo ir patikimumo kriterijus ketina nustatyti bei paraginti ryšių operatorius įdiegti tam reikalingą įrangą. Matyt pamiršo, ką rašė. Ar taip dirbo ir vadovaudomas STT? Kol BPC vadovas Kedavičius buvo spaudžiamas pasitraukti, o toks jo poelgis būtų duoklė visuomeniai, PAGD vadovas generolas Remigijus Baniulis galėjo būti ramus. Jį globojo ir prieš tai buvęs ministras, skandalingai pagarsėjęs tuometinis liberalcentristas Raimundas Palaitis, matyt paveldėjimo teisę savo globą perleidęs dabartiniam VRM vadovui Barakauskui. Pradeda iškėti tai, ką PAGD, kuriam atskaitingas BPC, vadas itin norėtų nuslėpti. Galimai neskaidrus viešieji pirkimai, kuriame sutapimas vėl kyšo Palaičiui artimos aplinkos ausys. Iškė, kad BPC skirti pinigai pasirodo keliavo ne pagalbai organizuoti, o kitoms reikmėms. Kodėl tai buvo daroma ir ar čia galima išvelgti korupcijos apraiškų, domisi Seimo antikorupcijos komisija. Šaltinių teigimų netmetama, kad medžiaga dėl įtariama kai kurių neskaidrių viešųjų PAGD pirkimų pasieks ir teisėsauga. Generolui Baniuliui turėtų būti neramu ir dėl to, kad naujienų portalo Alfa LT žiniomis vienas aukštas pareigas užimantis jo pavaldinys ilgus metus slapta bendradarbiavo su teisėsaugos institucijomis tiriančiomis korupcinius nusikaltimus. Šis asmuo, siekdamas asmeninės karjeros, nuolat teikia informaciją apie galimas korupcijos apraiškas Baniulio vadovaujamame departamente. Tačiau iki šiol lieka klausimas, kodėl Barakauskas taip stipriai spaudė atsistatydinti Kedavičių ir kodėl taip atkakliai gina PAGD vadovą ir kiek kainuoja paveldėjimo teisę gaunama ministro globa, kokie ryšiai juos sieja. Apie tai kitą savaitę skaitykite naujienų portale Alfa LT. Svarbi detalė. Vos pradėjęs dirbti premjeras Algirdas Butkevičius nekartą ragino ministrus atlikti auditus savo reguliavimo srityse. Pasitiravus VRM, ar toks auditas buvo atliktas vidaus reikalų ministro kuruojamoje srityje, pavyzdžiui PAGD, ir kas buvo nustatyta, atsakymas buvo toks. Ministras pavedė VRM vidaus audito skyriui pateikti informaciją apie šiais metais vidaus reikalų sistemoje atliktus ir atliekamus auditus. Tuoj bus metai, kai Barakauskas vadovauja VRM. Apie jokius auditus vidaus reikalų sistemoje girdėti neteko. Suprantama, ruduo metas iškasti ir iki pavasario saugoti jurginus, kad šaknis neperšaltų. Kokie čia auditai, kai dar liko sodo darbų? Beje, rožės nuo šalnų jau apsaugotos. Ir tai tikrai nieko nebūtų.